Geriau aš nedaugai, vis laik sportavai, daugosi buvai, tarytum, kaip pilkoji mažoji pelytė, pasirodydavai, dingdavai. Štai staiga spaudai pamatom, kad Kazanėje, universijadoje, vos ne prizininkų tapai. Nedaug trupė. Nedaug trupė. Gal galėtum pasakoti apie save, apie savo irkluotojo sunkią dalį, kaip tau pavyko iki tokių aukštumų pakilti? Tai va, tikriausiai viskas prasidėjo nuo pačios pradžios, tai yra, kai man buvo 12 metų. Jeigu gerai pamenu, tai buvo pabaigus 7 klases, pradėjau sportuoti irklavimą. Iki tol buvo krepšinis, kadangi klasiokai ėjo tenai ir aš ėjau, bet po to visi kažkaip draugai persimetė į irklavimą. Tai va, perėjau ir aš iš pat pradžių sekėsi gana sunkiai, jokių rezultatų nieko nerodžiau, tiesiog atsilikinėdavau nuo savo draugų. Bet po to kažkaip kiekvienais metais pradėdavau lenkt draugus, tarkim, vienais metais aplinkiu tiek draugų, kitais jau tiek ir staiga jau tampu dauguose vienas iš pirmųjų, tai yra vienas iš stipriausių. Aišku, su manim konkuravo Mantas Grikšas, pat šiek tiek atsilikinėjo ir brolis, bet tiesiog tada jau pabaigau 12 klasių, perėjau į Vilnių mokytis ir kaip kartu sportuoti. Sportavau Lietuvos olimpiniam sporto centre, kaip ir dabar sportuoju, aišku. Ir ten jau prasidėjo tokie rimtesni rezultatai. Aišku, iš medalių gausos matosi, kad iš tikrųjų, kai buvau jaunis, kai buvau mažas, irgi taip pat daug medalių buvo surinkta, tačiau dabar jie yra daug rimtesni. Tai vat, perėjus sportuoti į Vilnių, kažkaip tie rezultatai pradėjo rimtėti. Arba aš užaugau, arba kažkas tokio atsitiko, nežinau, sustiprėjau, galbūt oponentai tie stipresni buvo, su kuriais treniravausi, bet tiesiog pradėjau rodyti geresnius rezultatus jau ne tik jaunimo, ar tiesiog tų vaikų lygyje, bet ir suaugusių lygyje. Tai vat ir visas tas privedė iki Kazanės. Bet iš tikrųjų daug darbo buvo sunkiau įsidėta, nes pats sportavimas tai yra labai daug laiko surėjanti veikla. Vat Kazanėje su visu tuo pykčiu, su visu nusiminimu, kurį gavau tiesiog Europos jaunimo čempionate, pabandžiau atsigriebti ir tai privedė prie tos pasiektos ketvirtos vietos. Iš tikrųjų, trūko labai nedaug, jeigu terminais baidarininkų šnekant, tai pralošiau, nežinau, per sprindį, per metrą, per nosies galiuką. Labai nedaug trūko iki trečios vietos, iki antros taip pat buvo trūkę nedaug, bet ką darysi, kažkas turi būti antras, trečias, kažkas turi būti ir ketvirtas, kartais nepasiseka. Šiaip iš tikrųjų džiaugiuosi, kad pradėjau sportuoti dauguose, nes mane pradėjo treniruoti Jonas Jonys, už ką jam esu labai dėkingas, tai yra super treneris, kuris mane išmokė visų pagrindų apie irklavimą, ir ne tik apie irklavimą, apie gyvenimą, apie sveiką gyvenciną ir apie taip, kaip tapti didžius žmogum iš sportininko pusės. Šiaip dėkingas aš jam ir ne tik dėl to, kad išmokė sportuoti, bet dėl to, kiek jis aukojosi dėl mūsų. Tai yra tiek savų pinigų dėjimas, tiek mūsų finansavimas, tai visokia Europa pagalba, tiek finansiškai, tiek morališkai. Tai vat jam esu dėkingas dėl to, kad tiesiog pas jį norėdavo eiti sportuoti. Ir ne vien tik dėl savęs, bet dėl tos nuotaikos, kuri būdavo per treniruotes. Aišku, dar labai daug reikėtų padėkos skirti tėvams, vis dėlto ne tik užaugino, bet tai jie man leido pradėti sportuoti, galima sakyti, ne tai, kad pastumėjo, bet iš krepšinio, sako, jeigu tu nori pereiti iš krepšinio ir klaimą, tai būnė, tai tavo pasirinkimas, tai yra man nedraudė, ko noriu būti ir tiesiog dariau tai, ką norėjau, o ir klaimas pasirodo ir buvo ta veikla, kurią norėjau daryti. Tai vat su jų palaiminimu, su jų visu finansinę paramą, nes iš tikrųjų Lietuvoje situacija tokia, jog turi būti olimpiados dalyvis, norint, kad tave išvežtų į varžybas. Tai yra už, ta prasme, tarkim, olimpinio sporto centrą arba ten kitos institucijos skirtomis lėšomis. Tai visais kitais atvejais remia tėvai, kiek pat susirinkė, užsidirbė ir panašiai. Tai vat jiems yra pati didžiausia padėka už visus finansinius, visus taip pat moralinius ir kitus indėlius į mane. Dar norėčiau padėkoti savo rėmėjui, tai yra Sauliui Kleizai, kuris taip pat irgi prisideda prie mano pergalių, finansiškai paremė, kuomet gali ir su jiems iš tikrųjų dėkingas. Daug irklavimo situacija yra tragiška, nes šiuo metu niekas nevyksta, tai yra nėra vykdomi užsiėmimai irklavimo, nes tiesiog nėra trenerio. Aišku, tai visas šitas, ne tai kad diskomfortas, bet šita situacija įvyko, kuomet Jonas Jonys pasitraukė iš savo trenerio pozicijos. Ir tiesiog vienas po kito treneriai bandė eiti treniruoti, bet
nepasitaikė tokio stipriai atsidavusio žmogaus kaip buvęs treneris. Nes šiuo atveju Dauguose kažkas yra užkeikta, kažkas ne taip, jog niekam nesigauna čia treniruoti. Ar tai yra kažkoks nesusikalbėjimas su valdžia, ar tiesiog per daug reikalaujanti veikla, bet situacija kol kas bloga, nes aišku, gaila ežeras yra, bet valtys stovi, uždarytos elinge, prie kurių dabar niekas negali prieiti ir aišku, trasa bandyta daryti, tačiau niekas ten nepavyko. Atrodo, kol kas viskas blogai, iš šono žiūrint. Savaime turėtų normaliai gautis, jeigu ir valdžia, ir treneris pradėtų iškart sutarti vienas kitą, išklausyti ir suprasti vienas poreikius ir norus. Tiesiog viskas pradėtų geriau, nes vaikų iš tikrųjų norinčių sportuoti čia netrūko anksčiau, jų visą laiką būdavo daug, tačiau dabar jie palsiavoja.